Labas rytas, labai diena, labas vakaras. Taigi, nauja diena, šeštadienis, saulutė šviečia, giedra, gražu. Pradėkime savo dieną, bandykime išgauti kažką nuostabaus ir tiesiog išlikime pozityvus. Pirmieji dienos planai yra varyti iki turgaus. Nusipirkome kojinių, džinsus, marškinius, labai gerai. Šiandien bus toks kaip ir baliukas. Oi, vos nepamečiau kamerytės, netaip įsigandau, kad negera. Va, šiandien bus toks kaip ir baliukas, tai reikėjo taip nusipirkti tokius daiktus, kad turėtume su kuo eiti, taip eisime su tais rūbais. O dabar savo normaliais rūbais vėl užsidėsime ir įdėsime veikti kažką per savo dieną. Nežinau, ką veiksime, bet šiandien šilta, galbūt reikės mašiną šiandien įsivalyti, manyčiau. Ta mašiniukas koks purvinas. Įsisirpti būtų tikrai labai gerai. Ir va ten va visur prieiti įsivalyti, nes pažiūrėk, kaip visur purvina. Tai va, metas pradėti valytis. Pirmiausia yra, aišku, pirmą kilimėlius iškaratyti, turim pilną jau, tai reikės rauti visus. Tusimestas arba gažinę, bet vienas laikas, kuris yra blogas, kad siurblio neturim, siurblio nėra namie. Tai reiks važiuoti iki degalinės, manyčiau, ir tada jau įsisirpti viską, nes pažiūrėtų, kad ir betvarkė gale. Taip ir valomės mašinas, ne? Oi, vaikyt. Tokį ilgą laiką nevalai mašiną. Visas maišas šiukštų gavosi, tam visi kilimėlį išpurtyti, tad čia sėdynė mano. Aišku, nepruna, bet sudėsim tą dėliuką, viskas bus gerai. Visas durys viskas išplauta, bet liko tik išorė, o išorė mes jau važiuosime iki degalinės ir tenai jau padarysim su vaškavimu, su viskuo. Taip, gal ir negerai, galime tipo patiems plautis, bet jau darysime, čia reikės dar visur prasirpti, kiek matote. Ir susklėjau klijuodamas. Ojei, skaudėjo, žinokit, bet nieko. Tai va, atvarėme iki degalinės, o koks monstras važiuoja. Bum, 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 bum. Vienas žetonas euros 45 kainuoja. 7 minutės, tai va. Dabar mesimi. Gausiai reikia mes, kiek spėjau, va čia va. Gerai, 7 minutės parašyta. 3, 2, 1. Čia visų plem šiukšlių neišmečiau, fuck, pamiršau, ajajaj. O, konteineris yra labai gerai. Jį padeda, tai labai gerai, bent jau ne vienas, nors ne viską, bent jau suspėjo. Taip, kaip vienas, tai būtų labai sunku. Mašiną beveik susitvarkysim, tai yra labai gerai. Čia dar reiks man įsisirpti su pažiūrėk, kaip betvarkė čia irgi. Mašina toj bus kaip nauja. Įsivesime kodą toj, reikia aišku tik tai įsiimti. 284 284. Oi, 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 kensi. Wow, it's dar. Visi kilimėliai nebėra dulkių, čia net nebepurvina, gražu, pažiūrėk, blizgavas, ne. Čia va, išimta viskas padaryta, ten aišku, tiesiog padėti dabar rūbai. O taip, čia visur net nebėra dulkių, nes pažiūrėk, kaip prabrauktoms ranką, tai būdavo juoda ranka dabar, va, tobulo. Prastas plovimas, prastas. Pažiūrėkit čia, kaip reikia man šveist pačiam, blam. Geriau namie, tikrai kad geriau namie. Čia pažiūrėkit irgi nieką neišplodo, blam. Ar atlankiai kokie bais? Atvarėm maksimą, reikia man nuspirkti už šydimą iš. Vienas gerai tokia diena buvo, kad valia mašina, bet blam. Dabar tikrai jau gražiai ir vėl dabar ramiai galėsime savo važinėti, būti ir vėl purvinti ją. Rūtė čia kažką pagavo, kasė, daužės. Ką ta čia gerai radai? Ką čia matei? Kas čia yra kažkur? Ką čia matei? Sakė, buvo pasleidę, lakstė visą valandą, sakė, dar ne. Ai va, kad tu rupūžę matei, žiūrėkit. Aina kaip. Nori tu herai jas? Eisi, eik. Dar žiūrėkit, tu. Varysime į baliuką. Neparodėčiau, žinoma, kaip bus apsirengęs, nes tiek epizodą jau greit baigsime, bet pažiūrėkite. Ateina lietus. Vės didėja, tai nemanau, kad kažkas pavyks šiandien su to baliukų lauke sėdėsim kambaryje, tik tai nebent. Bet aišku, yra kur kambary būt, bet tiesiog norėjo lauke, bet nepavyks, nepanašu. Ką dar reikia man pasakyti vieną dalyką, tai žinoma, surinkti rūbus ir dar muzikos sistemą visą paimti. Man prie jos prieiti, tai bus ką veikti.
padarėm visus darbus, dabar varysime rytinti šio epizodo, kad tiesiog laisvas vakaras būtų, tikiuosi, jūs mane suprantate ties tuo. A taip, darbom, kad ilgai nusipirkam įvairių tokių va saldumynų, kurie yra žiauriai skanus, tarpsme. Labai greit saina žiūriu. Na tai yra gerai. Per porą dienų dėdukas grįžti iš Vokietijos, tai irgi va. Nudžiugs mamytė mūsų. Turime dar kubušą, kurį reikia atsivert dabar. Ne, šitai skanu daiktas, bet labai sausas ir labai tada noriu įsigerti. Tikiuosi, jums patiko ši diena. Klauskite klausimų. Jas atsakysime galbūt kitomis dienomis. Tiesiog nes savaitę vėl pradės mokslas, tada jau darysime tą gamingą savo. Klausimai, temas įvairios todėl. Pasiruoškite draugai šiaip. Ir kaip ir tiek, ačiū jums dar kartą ir iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Turėkite nuostabias dienas, siekite savo po visų svajonių, draugai. Mano diena irgi visai praėjo neblogai, padarėme visus darbus, kažkaip tiesiog judami į priekį pabiški ties absoliučiai visais dalykais, o tai yra gerai. Nors aišku, galbūt jūs sėkmių nematote, bet bye bye.